Pues jos nedaug. Nu, filmuotojas. Kad čia pripylė kai sribos. Eik tik tais. Gražu, va. Gražiausias laikas, tuoj rodai prasidės. Bet čia gali aukštai tik nepakyla. Kas? Bokštelė. Odai? Nu, tokia yra biški. Ne tiek, kiek apačioj. Jo, Petrai, gražu pas tave. Per daug gražu. Visas atims iš tavęs viską. Vienok lygiai. Ne, tai susėsim, sugersim. Savo jūs, ne? Nieko. Kaip prisigers į vietą pupti. Visų šaudys jūs daug ateis, ne vienas. Tai gerai. Nejudėk taip smarkiai, tu visą grindį judini. Nejudink grindų. Atėn tušė jau? Šausi, kai judam. Ne, čia jūs labai.